Sveiki, agro žmonės, mano vardas Darius ir jūs įsijungiat agro reidą. Šiandieną sveikinuosi iš Akmenės rajono iš Viliaus ūkio. Šis ūkis yra grūdinis, dirba 1200 hektarų. Ūkininkas žadėjo parodyti, kokį patį pirmąjį traktorių nusipirko Lietuvoje, papasakos, kodėl jis dar naudoja plūgą ir kaip gausi derlių užauginti su Timac Agro produktais. Kas dar nesi, kad mūsų kanalą būtinai tai kviečiu padaryti, nes mums tai pats geriausias įvertinimas. Smagas peržiūros. Kiek daugiausia kombainas rodė? Čia tai. O. Billions and billions. Ką pirksit tiek daug pinigų uždirbęs? Ariat? Ariu. Daug dizelio turit. O kaip tą klasę padaryt aukštą? Kokią pernai klasę kulėt? Tai šiuo momentu yra ekstra. Vėl sulfamas. Jo, nes jis yra trąša numeris vienas. Ir infolenas, derlius geras ir kokybė, viskas. Patenkint, vis patenkint techniką mylėti. O kaip moterį? Kaip... O dėl ko tam dviem tonom daugiau buvo? Kita technologija. Komercija, negaliu sakyti. Mes jums sumokėsim. Na gerai. Nėra. Bet nėra pigios tos trąšos. Labai gerai skaičiuoti, bet jos atiduoda. Skirtumas buvo jau bau. Tai va, vėliau atvažiavom pas jūsų ūkį ir žiūri, čia tokio išskirtinio fast traką traktorių turi. Tai kokia istorija, kaip jis čia atsirado pas jūsų? Ja, turiu du fast trakus, šiemet antrą nusipirkau, bet šitą. Važiavom į Angliją, tiesiai į gamyklą, pradėjom tartis, šnekėtis. Aš kažkaip nenorėjau, sakau, dar nereikia to traktoriaus, per didelis, čia per brangus. Tais laikais ten pusę milijono. Tai litais dar? Litais, nu, litais. O, tai senas traktorius, ilgai turi. Jo. Na ir pradėjom lygtis tenais. Po 50 tūkstančių svaido, aš sakau, kada jis jau sakys, kad ne, nebeparduodu. Nu, bet nu, vieną 50 numetė, kitą 50. Ten. Paskui jie pasitarė, sakau, nu jeigu dar numesi, tai jau pirksiu. Aš jau galvoju, kad jie jau susinervavęs buvo tas direktorius. Na, sako, jau čia. Išeina viskas, ranka tiesia, viskas, ačiū, sako. Pirmas traktoris Lietuvoje, sako, parduodami Lietuvą, todėl mes nutarėm, kad galim kainą nuleisti ir važiuokit. Tai čia pirmas net Lietuvoje, ne? Taip, pirmas, sakė, iš tos gamyklos yra pirmas naujas traktoris Lietuvoje. Nu ir kiek metų jį turit? Jau pasakė, 12. 12 metų? Nu kažkur, nu litai, dar buvo litai, čia, čia tai. Nu senai. O kokiu gedimu turėjo? Nebuvo gedimu, buvo užspaus šlangiukas kondicionieriaus, atvažiavo iš gamyklos, pakeitė viską veltui. O taip, mechaninių nebuvo jokių gedimų. Ir... Keičia tepalus ir važiuoti, ne? Jo, keičiam tepalus ir važiuojam ir viskas eina. Tai kom jūsų ūkis užsiema, kokia didžiausia? Augalininkystė. Vien augalininkystė, gyvulininkystės neturiu. Niekada neturėt? Ne, niekada neturėjau. Yra virš 1200 hektarų ūkis. Rugsėjo vidurys, ne? Vasara, ne? Vasara. Nu ir ką vasarą veikiat? Iš tikrųjų reikėt prie jūros važiuoti, kas yra darbai, vis tiek yra terminai, aš bijau kažką tai per daug nuklyst ir bijai pasėti per anksti. Kaip nuvažiuosim prie rapsą laukų, ten privėliau visokių bakterijų, visokių grybų pridėjau, tai tas rapsas eina iš proto, ten nežinau, kas ten bus, tai vienas iki trumpinau, gal reiks dar vienas iki jį ten duoti, bet jis, na, taip kažkaip tai, nes ir dabar visą savaitę darodo šitokios gražios oros. Ir reikia džiaugtis. Ir džiaugsmas, ir toks truputį nerimas yra, kas su tais augalais dėsis, ar čia jie bus pusę metrą aukščio, kaip čia. Kopūstai. Nu, kopūstai išeis, nu, čia, aš sakau, štad, yra toksai niuansas truputėlį, o to taip, na, žiūrėsim, kaip toliau, gal po savaitės viskas gerai bus. Tai šiandien atvažiavom čia ūkį, matėm išvažiavusi jėmoji, traktorius su sėklom, su trošom, turbūt tai sėt šiandien. Jo, šiandien sėjam, po pietų važiuos purkšti rapsą. O ką sėt? Kviečius sėjam. Apie kokybę kalbant, mačiau, ten kieme turit kalną Timac Agro maišų, kas ten tos maišuose? Yra fosforo trąša. Topfosas. Kurį naudojat? Naudosit šiandien? Jo, naudosim šiandieną ir naudojau ir aš ją naudoju. Pas mane žemė yra bagašas 8,5 kažkur vidurkis. Kaip ir terpė bloga paprastom trašom. O Timac Agro trašos padarė tokias trašas, kurios nepriklausomai ar
rūkščias, ar tokias, nereikia to viduriuką, ten 6,5, 7, 2 laikytis, bet galima ir, kad yra ir šarminės, ir rūkštinės, ir tada jos atiduoda ir pasiima augalas trašą. Mhm. Tai nėra taip padaryta, kad neužsiblokuoja. Mhm. Nes aš pernai sėjau ir padrikai išbaršiau po 100 į hektarą. Na ir šiemet kviečių vidurkis 8 tonas. Aha, o kokia našumo žemės čia? Virš 30 į 40, o tai virš 40 yra. Nu, nėra labai tokias, kad jau mhm. būtų Joniškis ar čia Kėdainiai, da kažkas. Tai, nu, bet 8 tonas, tai gerai. Jo, ir iš kitų laukų susvėriau. Čia vidurkis 8 tonas? Jo, vidurkis čia iš visų laukų. O, tai buvo ir daugiau kažkur, ne? Jo, buvo, aš ir kaip... Kiek daugiausia kombainas rodė? O, momentinis ir didelis ten. Billions and billions and billions. Virš 14 rodė. O, taip, o viens lauks, tai 30 nepilnai hektarų, tai prisikūlė po 10 tonų išbėrėjo. O kaip manot, kur čia sėkmės formulė yra? Ką čia teisingai padarėt? Kai pradėjau dirbti, pernai buvo vidurkis kažkur apie 6 tonas. O įdėjau trašos, įdėjau žymiai daugiau žymiai. Nes, o ką reiškia žymiai, tai kiek? Nu kaip yra, dabar dėjau 100 timaką, o tada dėdau 200, 250, padirkai 300. O kokia produkta čia? NPK, 8,30, to fosas, čia ir fosforas. Aha. No, bet ten yra ir bora, yra ir kalcija yra, kuris organiką sujungia ir padaro jai prieinam augalui. Mhm. Pavyzdžiui, šiaudų yra daug, nu, mhm. o ten, jeigu ten paprasta trašą ir yra terpė, yra 8,5 rūkštingums, ir tada neužblokuoja trašą, fosforą ypač, blokuoja mhm. ir nebepaima augalus ir tu gali dėti kiek nori, tu gali dėti pusę tonas. Ir nieko, rezultatų nėra. Tai ne pirmus metus naudojate, ne tada? Ne, tik pirmus metus panaudojau kelis produktus. Kaip anksčiau naudodau vieną produktą, pasiim ką nors, nu ir, nu kaip čia, nu, gali pasakyti, nu tai... Tai ir visą technologiją naudojate? Jo, reikia visą technologiją, vieną produktą, nu neišeina, nu tai kaip ir žmogui, jeigu tu valgai, privalgai, nu ir per balių baliavoji, nu tai da tau kokį padavėjai neš ten, dar imk tą riuką, imk dar kažką, tai ten valgyk, nu nevalgai, nebėra. Nu tada geri mezimą. Nu, pradedi duoti uošvienę tavo mezimą, jį tu vėl valgai jos tą riuką. Nu, va, taip ir augalui, jeigu jis, tada duodi, ten yra stimulantai ir stimuliuoja augalą ir pasiim trašas. Ir aš sakau, čia kažkokie, nu, taip, palyginus yra stebuklai, bet tas yra, bet tada turi naudoti 3-4 produktus. Važiuojam, pasikalbėsim. Jo, laukuose pamatysit rezultatus, ten biškai jau matos, rapsė matos. Jo, galim važiuoti, į lauksį pamatysim. Mažiau kalbų, daugiau darbų. Jo, gal akmenus parinksim. Nu. Timak agro trąša NP 8,30. Galit pasakyti svorį, va taip, kiek sveria? Jo, galiu. Kiek? 600. Nu, pažiūrėkim. 600 grams į gramą, žinok. Pročina. Sakau, profesionalas. No. Ir kaimins, ir tą pačią trašą naudoj. Čia kur sie? Jo, tą pačią trašą naudoj. Nu, pamatė pas mane ir automatiškai. Čia yra tas kaimino efektas. Jo, kaimino efektas. Jeigu kaimines naudoju, aš dvigubai. No, nes aš jeigu noriu ją sužadinti darbams pavasarį, tai... Praleidžiu pro jos namus savo purkštuvą, žinai, su bačka. Važiuoju ratą ir kiemą, jie iškart skambin vadybininkams, ką vaišvila išvažiavo purkštį. 8,30, ką tai reiškia? 30 yra fosforo, 8 yra azota, kalcija, 32 ir dar čia bora, nu čia tų elementų dar ir N. Ir kur naudojat? Sėjai, lokaliai po 140 į hektarą ir užtenka. Ir kokia derlius tikitės? Nuo 8 iki 10. Tai kaip sakėt, pernai panašiai ir pavyko, ne? Jo, yra tokių, kuris smėlis ir ten nieko nepadarysi, ateina tą vasarą, duoda karšį ir sulenda atgal viskas. Kas išlindo, tas ir sulindo. O, tai yra kaip yra ir nieko nepadarysi čia. Užpernai buvo
Iki 6 tonų vidurkis, šiemet 8. O dėl ko tam 2 tonom daugiau buvo? Pradėjau kitą technologiją. Nu, papasakok žiūrovom, jau čia irgi norėtų 2 tonas daugiau, kaip čia reikia padaryti? Nu, čia reikia komerciją, negaliu sakyti. Mes jums sumokėsim. Nu, gerai. Dedu šitą trašą, 8.30. No, kamera, no, kamera, ziportežiu. Manęs Luis. Daro dirbožėmė tyrimus. Jo, pasidariau dirbožėmė tyrimus. Ir kaip minėjau, yra pas mus rūkštingumas 8 kablis. Taip, virš 8 iki 8.5. O taip eina. Uh-huh. Ir užtad šitos trašos neužblokuoja tie junginiai. Ir užtad ją paima ir jos užtenka. Ir dar vienas dalykas yra, kad čia jūrinis kalcis, jis atpalaiduoja organinę trašą ir kartu duoda dar čia. Niam, valgo visi čia. Kas tik nori. Ir antras dalykas, dar trečias dalykas yra. Sriutas čia pareina. Iš kur jūs sriutų gaunat? Sakėt, gyvulinių neturit. Nu, tai va, perku iš kompleksą. Ir čia už taip tiesiai yra kokie 6 km, 7, va, čia yra kiaulių kompleksas danų. Ai, tai atvažiuoja su tom šlangom? Jo, su tom šlangom, va, šitą lauką ir palaistę. Čia. Ir šitos va, trašos dar jos, nu, tą organiką sukaupė dar. Nu, vat užtad man ir yra dvigubs efekts. O skaičiuojas tai matematiškai? Jo, labai gerai skaičiuojas. Aš patenkins ir viskas gerai yra. Ką pirksit tiek daug pinigų uždirbęs? Tai jau nupirkau. Fast traką? Jo, fast traks yra naus purkštuvs ir krautuvs. Viską juk investuojate, ne? Jo, dabar... Mercedes'ą naujo nereikia. Seną nusipirkau. Irgi brangus, seni brangs, tai žinokit, kaip vynas. Taip, kaip ir moteris. Kuo brandesnė, tuo brangesnė. Gerai, matom važinėjęs naujas fast trakas, ne, su dubliais. Jo. Kaip tą fast traką iš esu galvojat? Vieną nusipirkot, labai patiko, ne? Kokią selką jis ten tempia, nematau? Horšą. Kiek metrų? 6. Nu ir kiek saliarkas rija? 8, tai 9 litrai. Hektarai. Jo. Oho. Kiek pasėjot su juo per dieną? Per 12 valandų kažkur 60 hektarų, 70, nu kaip laukas. Uh-huh. Laukas laukui yra. O jūsų laukai toli nuo bazės? Pagrindas čia, dasar ir čia. 5 km kokie, ne? Ne, daugiausiai yra virš 20. Gerai, kokias kultūras sukiai auginat? Ankštinės įgrūdinės, rapsai. Kokias pelningiausias? Šiemet rapsas kažko tai nedadavė mums. Apie toną planuotą derliaus. O ko truko? Iš tikrųjų pavedė veislės. Tai kokias veislės čia auginat? Veislės labai, žinok, čia ir dabar su veislėm ir tų veislių, kiek yra, aš nežinau, 14, jų gal dar daugiau. Ten yra labai daug tų veislių. Sėtume dekalbo veislės ir neturėtume tokių problemų, aš manau. Aš manau, bet kaip yra, atvažiuoja vienas vadybins prašo, nu, padėk man, nu, pasiek tau, pamatysi, kaip čia bus gera. Čia iš tikrųjų tų veislių ten ir, nu, N, ir labai sunkiai jas atsiminti pagal skaičius kažkoks tam pačiam laukia, kaip pažiūrėjom, visą technologiją tą patį, tik tais veislė pasikeitė. Darot bandymus, ne? Jo, darom visus bandymus. Ten bakterijas, grybus maišom su sėkla, sumaišau prieš sėjant. Ir pasikeitė sėkla, kūliau 4 kablis, ten 5, 4, 6, vis taip birėja, į pasikeitė sėklą. Ir paliko 3 kablis, ten 4, 3, 2, 3, 3, va. O visą tą patį technologiją. Bet pavasaris buvo toks įdomas, tai biškai pašalo gal. Pavasaris tai iš viso čia buvo per tas kelias savaitės, čia mes visus 3 metų laikus turėjom. Buvo labai didelis kontrastas. Ir iš tikrųjų aš panaudojau sulfamą Timakagro čia. Ir, esat ambasadoris Timakagro, matau, kepurėlę turit. Maikės nesidėjau, nes... Bet turite, ne? Turi, nes mumis, kai nureng, vis tiek duodo apsirengt paskui, kaplikinę būtumėm. Aš nieką neperk, bendrai man davanoj daugiausiai. Sulfams, nu jis, jis išsiplaun, buvo sniega viršui, bet jau buvo išbartytis, galvom, kad išplaus, nieką panašaus. Ir vieną padariau bandymą, nu nedėjau tenais to sulfamą ir palikau jį, taip, uždėjau sulfatą. Mhm. Viena raidė skiriasi ir jau... Jo, ir trašas skiriasi. Mhm. Sulfams, sulfats. Ir sulfata 300, o čia dėjau 200 kg į hektarą. Ir
Ir kaip paskui pasikėriau droną, vien žodžiu, išgyvena, į tas iš tikrųjų tas lauks buvo toksai, kurį aš žadėjau jau kaip ir sulėkščiot, pasėt kviečius ir viskas toks. Labai buvo, nu, negražus jis toks, bloks buvo pagal akį. Bet jis, nežinau, atsigavo stebuklingai. Tikriausiai dėl to sulfamo atsigavo. Tikiuosi, nes kur buvo šalia sulfats dėts, bet tą sulfatą aš dėjau kažkur praėjo pusantros savaitės. O čia galėjau dėti jau greičiau jis, nes pagal jo charakteristika jis neįsiplauna. Ir jis atiduoda tiek, kiek reikia. Jis ten ir kažkoks kilietis, ten ta ganalė, kilietė, nu ten reikia mokslininkams įsigilinti, ne ūkininkui. Nu, bet reikia žinoti. Bet jis jau beveik mokslininkas čia tokiais terminais. Ne terminais yra, kai pradedi piniginas ištuštėjai, pradedi galvoti, kaip čia tų pinigų gaut daugiau. Nu, pradedi galvoti, kad reikia kažką tai keist, nes, nu, dedi tos trašos, o derlius nėra. Bet nėra pigios tos trašos. Bet jų mažiau reikia. Mhm. Jos, tai skaičiuojas, ne? Jo, labai gerai skaičiuojas, bet jos atiduoda. Savo jos atiduoda žymiai daugiau, ten 30-40% daugiau atiduoda trašos negu tą paprastą. Mhm. Nu, vat, užtad ir labai gerai skaičiuojas. Ir antrą dyk, sakau, kaip jis sakiau, kad jos neužblokuoja. Na vat, ir mes pakėlėm droną pavasarį ir pamatėm skirtumą žydėjimą. Ten, kur buvo sulfams dėts, ten žydi gražiai, viskas, ir labai sodriai, o kur nedėts buvo, nu, toks žydi, bet jis dar trūksta to visas. Ir kai kūlėm, nu, buvo keliukas, ir čia dėta, čia nedėta, ir čia kur dėta, tas rapsas pavirta net nuo savo svorio. Nu, tai reiškia ir efektas. Nu, tai. Nes aš sulfamą pirmus metus tik tais naudoju. O tai, kad pavirto, jis atsistojo paskui? Ne, jis pavirto, viskas ir toks ir palika. Jis nenuvirta ant žemės, bet, bet nu, iš svorio reiškia. Taip. Ja, na, o tai čia, kai sniego buvo, tai išalė kas nors jums ar ne? Ne, nieko neišalė. Išlankstė, taip atrodo, kaip po karą, tas viskas taip suvolais pravažiuota, atrodo, na, ir, nu, bet nieko. Kas ir keišiausiai, kad jo to sulfamą neišplovė. O kaip jūs nustatėt, kad neišplovė? Tai pradėjo jie labai smarkiai vystytis, vegetuoti, nu, reiškia, augalas, kad tik tais atšilo, pradėjo valgyti, iš karto maisto medžiagas pasidavė į augalą. Jans vadybininkė čia ir sufilmavusi, jin ten sufotografavusi ir yra tie skirtumai ir kada atvažiavo tenais, jinai vėl nufilmavo, tai po 2 savaičių tai skirtumas buvo jau, wow, jau matęs, kai yra karapsa būstenais. Na, vat užtad. Tai ir buvo, ne? Buvo. Ten buvo. Kiek kulė ten iš to lauko? Iš to lauko kūlėm 4,2. Ar gražus traktorius, gerbiami žiūrovai, parašykit komentarus. Mes esam bandę tokį. Kiekvien savo traktorių, kurį nusiperki, myli. Taip. Reik techniką mylėti. Kaip čia, moterį. Kaip. Nu, nu taip. Reik. Kiek jis greičiausiai važiuoja? 70. Ten tas senestis, aš pats važiavau, tai 76. Gamykla pasakė, tu esi važiavęs su juo 76 km per valandą. Jie mato mane tenais. Nu, jie ta yra sekims, yra programas. Dubliai, kaip keliu važiuojat su dubliais? Palengviais, lietai, negalima kitaip. Nu, bet nebena dirvas, vis tiek pažiūrėkit, koks plotas yra. Na, kiek jis sveria? 13-14 tonų. Nu, turit legendinę sėjamąją. Kiek kūkį metų šitą sėjamąją dirba? Šitą sėlką yra jau 12 metų. 12 metų po 1000 hektarų. 1200. Į dar kaimynam padeda. Jis yra šiemet atremontuota kapitaliai. Ką keitėt? Visas darbinės, galim sakyti, dalis. Dylančias. Ne? Dylančias dalis, nes buvo grandikliai nusigrandę, jau kišos trašos, viskas. Jo. Peržiūrėjom, riems sveiks, nu tai viskas. Jo. Mhm. O nauja vis tiek 200 tūkstančių. Jie gerą nori. Na va, 200 kiek. Nu va. Tai dar, suremontavot? Suremontavom ir aš galvoju, kad dar 2 metus mes tikrai važiuosim su jie. O po 2 metų ką? Kas čia žino po 2 metų? Gal bus naujas technologijas, gal bus dar kažkas, nu, nežinau. Kokias iš manęs technologijas ūkį naudojat? Valdymo programą gal kokią?
čia jau dirba mano sūdus su ja. Man jau nebėra tiek, neišnešta galvelė, tiek jau visko apimt, nes anksčiau dirbdavo ir ūkvedis, ir direktoris, ir agronomas, ir inžinieris, nu, visi dirbdavo, dabar aš vienas. Nu. Tada užtai sūdus dirba kaip inžinieris, kaip katras su kompais, ten viską išmaniasias technologijas, nes ir čia važiuoja pagal... Jis, jeigu pastebėsit, jis jam barais sėja. Mhm. No, nevažiuoja vieną paskui kitą, bet važiuoja barais. Nes pagal palidovus sekė čia ir vairavims viskas. Na dabar jiems patogu, jie gali ir valgyti, ir kortom žaisti. Tik reikia draugą turėti. Reikia draugą turėti. Tai dirbat su derlingumo žemėlapiais? Jo, esu pasidaręs visus tyrimus. Šį rudenį užsakysiu... Vėl naujus, tai kitais metais vėl darysiu, pažiūrėsiu, kaip skirias, kuo reik, kas pagerėja, kas pablogėja. Ot, kai pradėjau su tom trašom dirbti su Timaka, tai pažiūrėsiu, ar pasikeitė, ar tas pH-as normalizavos, ar dar kažko reikia. Nu, čia sakau, žiūrėsim, kas žadam pagal žemėlapius pradėti trešti. Tiksliai ten, kur reikia ir kiek. Jo, kur reikia, kiek reikia, nes dar jau matosi, kad čia derlingums, nu, pagal kombainą dabar kaip yra tas momentinis, tai parodo, kur yra vau, o kur yra dar reikia paspausti užtad. Jaunims čia galės eiti, iš tikrųjų, vokiečiai nuo 55 metų išeina į pensiją. Kada jūs planuojate pensiją išeiti? Na, aš kada leis. Kada sūnus leisiu, ne? Jo, kada išleisiu, kada matys, kada jį pasiruošęs. Ir... O sunkus darbas, at, pavyzdžiui, jeigu kas nors norėtų pradėti ūkininkauti, rekomenduotumėt ar ne? Kaip jūs iš vis čia atsiradot tam žemės ūkiai? Nu, tais laikais mažai buvo ūkininkų. Sakė, kaip į avantiūrą poliau. Pasimėjau 24 hektarus ir nieką neturėjau, iš vis nieką. Nulį. Tėvai žemės neturėjo, tada pasimėjau iš valstybės ir naktimis dirbdavau. O ką dieną dirbdavot? Dieną dirbdavau kalcite. Naujam kalcite? Jo, naujoje akmenėje. Dirbdavau dieną ten, naktį pasiskolinį traktorį, tada galėdavo dar pasiskolinti. Ir per naktį dirbi, iš ryto nuvarai traktorį, vėl tenais dirbi, vėl parsivarai. Už ką ten buvot atsakingas? Aš ten buvau paprastas žmogus ten prie eskavatorių. Dirbdavom tų žingsniuojančių. Esi atviravęs žingsnius? Ne, ten mums leidavo pakeisti tik tais visus mazgus, viskas, ką ten, trosai, dantis, ten vis, nu, vis, tad. Ne, vairavęs, na, ten, specialybės, na, va. Paskui pradėjau, po biškį, pirmą forštritą nusipirkau traktorį. Ne kombaino, traktorį? Traktoris, forštrits buvo toks, wow, senuoviškas, toks, senas kaukdavo ausis, ten spingėdavo. Dvi dienas. Na, paskui po truputį atsirado jau 40 hektarų, paskui 60. Tai kelintais metais pradėjo ūkininkauti? 91. Ir kada jau turėt pirmą 1000 hektarų? Nelabai senai, čia prieš kokius 5 metus. Ir spėjot apsidirbti viską, ne? Jo. Svarbu, kad yra ką kulti. Jo, svarbu, kad yra ką kulti, svarbu, kad yra. O turite agronomo lopetėlę, kastuvėlį tą? Mašinai turiu. Nieko nekasim čia? Čia išsirauna labai minkštą žemę, nes aš rapsams ariu. Ariat? Ariu. Daug dizelio turit? Jo, nes turiu fastraką. Ai, teisingai, pigiai važiuoja. Taip, pigiai važiuoja, nu tai ką. Galima, o kodėl ariat? Nes, nu, pigiai važiuoja, dar. Nu, antras dalykas yra, aš kokius 9 metus neariau, beriminę dirbau ir... Ir įsitikinau, kad rapsas geriausiai auga po rimą. Parašykit žiūrovų komentaras. Na. Ar teisingas sako ūkininkas ar ne? Esu įsitikinęs ir manęs nebitikins antraip. Gal jaunims galės savaip dirbti. Aš tai... Nes ir matosi, kur arimas yra. O čia artų buvo? Jo. O kaip sėjomaina dalio atūkį? Kas 4 metai rapsas kapareitų į tą pačią dirvą. Nu ir esam šitoje dirvoje, koks čia rapsas pasėtas, kokia technologija. Jo, čia ir pasėta 18. Rūpjūčio 18. Jo, rūpjūčio 18. Šiandien yra rugsėjo 17, tai mėnesis. Yra nupurkšta nuo pabirų, bet dar pakraščiuose matos dar čiučiut pabirų, bet čia jos dar nunyks. Su ko purškėt, naudojat Bayerio produktus?
Jo, Bayerio produktai naudojam Bayerio produktus, reikia, yra technologijas, jeigu norėsi, parodysiu, yra surašytas viskas, nuo žolių nupurkšta ir sutrumpinta jų nupurkšta. Ir čia yra iš Timakagro dėta radikalas. Kas yra radikalas? Toksai produktas, kuris stimuliuoja. Dabar kaip ir jūs, vat, esat pavargęs ir norėtumėte ateiti pas moteris, ten dar kažkur tai ir nenorite. Nu, vat, ten išgerite radikalo ir tada jums sustimuliuoja viskas ir jūs galite... Tokio ne? Jo, ir viskas. Taip ir čia augalui. Jis kaip ir pradeda stimuliuoti, jis pradeda kaupti, kaupia sausasės, ten jis cukrų, nu, ruošiasi žiemai, kad būtų stiprus. Ar pirmą sezoną naudoju šitą produktą? Intensyviai naudoju jau antri metai. O ką reiškia intensyviai? Nu, jau dedu visiem rapsam. Pamačiau, kad jis duoda efektą gerą. O taip, pabandymai buvo dar kokie 2 metai, kol prisipratinau. Po truputį matau rezultatus. Augalas yra pasiruošęs žiemai. Aš šitą augalai pasiruošę jau? Ne, jie dar nėra pasiruošę, bet jie ruošiasi. Ruošiasi, labai intensyviai jie ruošiasi. Jeigu pamatysit, jis yra tolygus. Čia yra topfosas 140, įdėta į hektarą 50 kubų srutų ant arimą. Ir užtad aš, nežinau, gal užtad jis čia viską, tas topfosas padeda įsisavinti organiką ir rapsas, vienu žodžiu, čia bujuoja. O ką pavasarį darysit tiem rapsam? Pavasaris bus kasas, nu ir bus sulfamas. Vėl sulfamas. Mėgstat jūs tą sulfamą? Jo, nes jis yra trąša numeris 1 pas mane. Nes, sulfamas, kodėl? Sulfamas, nes kaip ir minėjau, jis neįsiplauna. Ir jis atiduoda augalui po truputį. Kiek jam reikia, tiek jis ir atiduoda. Sakot, pasėliai bujoja, o kaip ta kokybiška derlių užauginti finale? Čia kalbama apie rapsą arba apie kviečius. Aplamai. Nu, vat, yra dar toksai produktas. Nu, kaip yra, reikia ne su vienu produktu dirbti, bet dirbti su 3-4. O tada gali užauginti ir didelį, ir kokybišką derlių. Nes kad būtų rapsui aliejaus, o kviečiams klasė. O kaip tą klasę padaryti aukštą? Kokią pernai klasę kulėt? Dabar vežu, tai šiuo momentu yra ekstra. Oho. Yra ir pirma ekstra, o taip galim sakyti, pirma ekstra. Nes dėjau infoleną. Šitam lauku yra 2 kartus dėts, per 2 kartus atiduota 40. Buvo. Čia kai buvo kviečiai? Buvo, kai čia buvo kviečiai, buvo atiduota per 2 kartus 40 litrų infoleną. O kas yra infolenas? Infolinas yra azotinė trąša skysta. Su ir ten stimulantai, ir ten, nu, ten visko įpridėta, ko augalui reikia. Nes kai augalui jau reikia daryti kokybę, jo tie liftai jau nebevaikščiai taip gerai, o čia duodi per lapus, iš karto prie pat viską, ir kliūna ant varpos, kliūna visur, ir pasiima, ten jau pradeda pasiimti per 2 valandas, net iki 50% pasiima trašos. Užtad yra, čia yra, jeigu bus sausra ar dar kažkokia meteorologijos sąlygas, tai infolenas, tai yra traša numeris 1. Nes pamaitini ir stimuliuoji ir, nu, vien žodžiu. Čia kaip žmogui vitaminai, ne? Jo, nu, vat, ir užtad pradedi nuo vėlyvinę lapą ir iki pat vaškinės brandos gali padaryti. Ir šiemet buvau atlikau tos bandymus ir man pirma ekstra in klasės. Tai yra ir derlius gers, ir kokybė, viskas. Patenkins, vis patenkinti. Nu, fantastika, smagus girdėti. Na. Nu ir pabaigai klausimas, kuo augalas protingesnis už žmogų? Žmogus padirba vaiką, paskui galvoja, kaip jį išauginti. O augalas pirmiau pasižiūrė, ar jis gali išauginti ir tik paskui augina. Apsidairo aplinkui, ne? Jo, viskas. Čia yra, taip jau yra surėdyta pas jos, kad jis nekomet tau neaugins ten 4-5 stebų, jeigu jis negali jų išmaitinti. Tai gerai, ačiū labai jums už skirtą laiką, ačiū žiūrovom, kad žiūrėjot. Ir iki.